Okei, dabar mes užrišime mazgą. Tokį, kad jie būtų mums sunkus. Taip, nupiešti. Ir dabar užrišime. Ir dabar mes nupiešime. Okay, dabar mums reikėtų šunuko ir nupiešim akytis. Čia bus suknelė tokia. Ir dabar užrištą suknelę mums. Ir dabar akytis padarom. Burbuliukai. Burbuliukai. Parodyk akytis. Ir dabar mes nupiešime plaukį. Nupieškim plaukučius. Mums reikia tų plaukučių. Matot, kokie plaukai mūsų gražios. Ir dabar padedam, piešim dabar suknelę. Mūsų tą forma bus tokia, kaip mūsų būnė suknelė, kaip mamos jonas. Ir mums nupiešime tokį spalvą gražią. Tadis mane pamanka padaro. Ir nupiešim. Ir tada mūsų baigtas. Baigta, taip. Pažiūrėkit, koks mūsų gražus jonas su šniuriku. Ai, koks gražus. Koks vardas? Jo, vardas. Emilė. Gerai. Ate. Ate.